Gerą vakarą visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Mes sveikinamės iš Pasvalio pieno žvaigždžių arenos, kur visai netrukus už keletos akimirkų šeimininkai Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa surems ginklus su Utenos Juventus klubu. Juve turi labai realią galimybę po šiandienos rungtynių įsitvirtinti penktoje turnyro lentelės vietoje, kas sezono pradžioje atrodė visiškai nerealu. Vietomis abi komandos su kamuoliu Arvydas Šikšnius, jis arčiau krepšio ir jo rytas baigėsi metimu aukšta trajektorija, bei kas svarbiausia rezultatyviai. Nėra gausi, atsižvelgiant į tai, jog yra jaunas nepatyrę dar Tomas Galet. Kaip gražiai iškišo kamuolį Anthony Arlandas Laronui Dendžiui. Taip, ir nors keliose rungtynėse pavyko iššauti Rainui Andersonui, matyt Patrauskui ir trenerių štabui ne vien jo renkamų taškų reikėjo. Čia Arturas Ausėjas, Džiojantė Plaursas prieš jį Lisas Šoši, Kupšas prie žemesnį oponentą, Šoši bando atskubėti gynybą, tačiau čia Činikus į ekipą. Mindaugas Kupšas vėl gauna kamuolį ir visiškai suprantama, Šoši kol kas kenčia nuo Mindaugo Kupšo, visiškai parankus Utenos Juventus komandai. Na taip, gal šį kartą jau Petrauskas pasimokė iš savo klaidų ir bando tolygiau paskirstyti savo auklėtinių jėgą. Šių gynyboje Uteniškiai varžovus, Arturas Ausėjas su kamuoliu. Geras jo perdamas Viačeslavui Bobrovui ir čia lyg plaktuku į krepšį užsimoja gaminties. Matome tokius pavienius reidus užbaigti atakas, o Juvės dalinasi kamuoliu noriai. Čia ir Arvydas Šikšnius įrodo kaip jo komanda. Kupšos daug, daug aukštesnis, bet jam nelengva būtų. O, koks ausėjo blokas. Krepšininkų, tačiau tai kol kas neduoda vaisių. Arturas Ausėjas dar vieną tritaškį šiose rungtynėse pataiko. O, bet iš dalies turėjo teisę atakuoti, nes prieš tai, ką tik buvo pataikęs. Arlandas akrobatinis jo šuolis. Ar pavyks juo pasinaudoti Pasvalio komandai. Bobrovas vėl arčiau krepšio iš karto pritraukė prie savęs kelis oponentus ir Osvaldas Olisevičius atmeta kamuolį Bobrovui. Šis nėra užtikrintas snaiperis, todėl nesiryžo atakuoti. Ar dabar apsigins prieš Larono Dendį? Nepavyksta to padaryti net be pražangos ir be Larono Dendį taiklaus metimo. Pieno žvaigždžių ekipoje apie tai kalbėjo ir Šarūnas Jasikevičius. Jeigu ir taip toliau, jokių šansų neturėsis grįžti į Žalgirį ir apmaudė klaida. Čia nereikėjo varčiausiai atlikti perdavimo. Peterlevičius iš toli, trys taškai stringa šiame sezonės. Kiek vėlavo prie savo tautiečių, tačiau nepataiko Kornijenko. Babrauskas greitoje atakoje kaip Stepas Kari. Stepas Babrauskas Kari uždaryti savo baudos aikštelę pasvaliečiai. Juve šiandien tritaškis nepiknaudžiauja. Bobrovas gauna savo parašiutą iš Arturo Ausėjo prieš paskutinę ketvirtojo kėlinio, o galbūt ir jau rungtynių minutę. Oi, jau reikia pereiti prie asmeninės gynybos, bet turbūt dabar jau vėlu. Šias rungtynės rezultatu 93-81 šiandien laimi Pasvalyje rungtyniavęs Utenos Juventus klubas, kuris turnyro lentelėje pakyla į penktąją poziciją. Štai koks šuolis. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.